Minske vyko atnaujintų kelių atidarymas. Lapkričio 26 dieną vyko Punsko atnaujintų kelių, gatvių bei renovuotos senosios klebonijos atidarymas. Iškilmėse dalyvavo Lenkijos švietimo ir mokslo ministerijos viceministras Darius Piontkovski, europarlamentaras Krzysztof Jurgiel, Palenkės vaivadijos, Seinų apskrities bei Punsko valsčiaus valdžios atstovai. Šiandien tai gana didelė šventė. Didesnė šventė būna visada tada, kai padarai darbus, gana sunkius, pramuši pinigus, taip vadinamai. Tačiau šiandien atidarinėjom du apskričiai priklausančius kelius. Tai būtent pirmas kelias, kuris yra gana svarbus ir jau reikėjo remontuoti, yra gegužės pirmosios gatvė ir link Šlynekėmio ir kita į Vaičiuliškės, tai Ugnigesių gatvė. Na ir žinoma, buvo užsilikęs, pernai buvom užbaigę labai svarbų darbą, tai būtent kuris yra gana gražus ir papuošė miestelį, tai senoji klebonija, simbolinis toks atidarymas tos investicijos, nu ir agurkių kelią. Žinoma, dar prie valsčiaus investicijų, tai lyg simboliškai taip atidarinėjom ir Lietuvos partizanų gatvę, Klevų gatvę, Žalgirio gatvę, Vytauto ir Jogailos. Taip kad tokios investicijos surinkom į vieną momentą, turim labai daug svečių, būtent yra europarlamentaras ponas Krzysztof Jurgiel, kuris mums padeda visada, yra Seimo narys ponas Kazimierz Gwiazdowski, dar yra su mumis ponas Darius Piontkovski, ministras. Taip kad džiaugiamės, kad daug svečių. Gaila, kad ponas vaivada negalėjo atvažiuoti dėl to, kad yra įtempta padėtis ir dėl COVID-o ir dėl pasienio, tai būtent turi dabar pasitarimą su ponu premjero. Taip kad aš visiems labai dėkoju ir valstybei, ir savivaldybėms, būtent čia ir maršalo įstaiga labai daug padėjo prie Ugnigesių gatvės, taip kad labai visiems dėkingas esu. Šiandien atidarom vieną iš kelių, išleinėkėmį, kelias 2 km, 600 metrų nuo kryžkelių per Oškinių kaimą iki miestelio, kartu su gatve. Labai džiugu, nes tas kelias buvo iš tikrųjų šiek tiek suniokotas. Man dvigubai džiugu, nes į mano gimtąjį kaimą. Taip pat atidarom gabalėlį kelio link Vaicoliškių ir darė omenį, artimiausia perspektyva, laukiam tik tai sprendimo, reiškia paramos. Kelias irgi kilometro ilgio, neilgas, bet nuo būties muziejaus, nuo tai vadinamos Kanstino, iki Trakiškių. Nu, mano toks buvo tiesiog pageidavimas, kad visi apskrities keliai, kuriais įvažiuojame į Punsko miestelį, kad jie būtų patvarkyti. Nes tai kelias prie progos gatvė, kur yra jau miestelin. Nu ir tas pavyko, labai džiugu. Aišku, tas irgi džiugina, kad reiškia mūsų Punsko valsčiaus ir ne tai Punsko, bet apskrities kelias per Krasnavą bus pagaliau baigtas. Iš to jau gavom pinigėlių, turim iš tos programos Polski Ład, 11 virš kilometrų plento nuo Bobelių iki Pevalių, pagaliau pat seniausias, kiek žinau, asfaltuotas kelias mūsų apskrityje bus ateinančiais metais pradėtas ir 2 metų tarpe baigtas.